Vienas žodis apibūdinantis mane – smūgis. Kodėl? Tiesiog smūgis. Įvairią muziką mėgstu klausytis. Patinka rokas. Rokas. Mėgstamiausia grupė Kings of Leon. Svajonių miestas Lindos, Rodo saloje. Kodėl? Prie jūros, ten gera vandenynas. Jūra ir tikrai vaizdai labai labai malonina širdį. Rezultatyvus perdavimas. Nes jausimės dviesiai gerai. Mano firminis patiekalas – tuno salotas. Iškui lengva ir skanu ir naudinga. Žavi Stefan Karek, tikrai. Taip meistri taškius, tai kažkas toks.